pasijuokim. Po šito operacijų gal nebūtus gerai giežai, kad jis pastatė. Nu, žaizdos, nu, neblogai. Taip, slupsta. Rankose, pakirėnai, vis tiek skausminka yra. Nėra, taip, kaip buvo. Aš nežinau, bet kaip ištėjus. Bet dabar skauda operacija. Bet dabar pagrindinė jūsų užduotis yra sūnus, ar ne? Didelis džiaugsmas, kai sulaukė. Elėti į Lituaniją. Pabėjingi jauno žmogaus sveikatai. Taigi, ponai Dalia ir Johanas. Ne viena bėda turbūt gerojai. Igno gydymui jie aukoja 7000 litų, o mes atsakome. Na, o trūkstamus 2000 litų pridursime iš bėdų turbūt fondų ir norėdama į progą, kurie skiria mūsų fondui 2% gyventojų pajamų mokesčio. Ačiū visiems ir iki pasimatymo kitą sekmadienį. Lituanija impal. Žiniasklaida taip už ir ne su sąjungos ateities, spėlė iš karto keliomis kryptimis. Ar išliks, ar išsilaikys bendroji valiuta euras, o gal bus dvi Europos. Greitai važiuojančiai, Mercedes,